Sveiki, su jumis Unboxing LT. Na va, paketas ant mano stalo, žinau, kad čia yra smartwatch, kaip sakoma, išmintingas laikrodis. Na, kažkas tokio, laikrodis. Bet istorija labai yra įdomi, čia yra krekė iš gerbės. Ir, nu, realiai, Lietuvos paštas yra stebuklingas. Visą mėnesį pralaikė šitą siuntinį. Aš apie jį nieko nežinojau, garbėtas man jį atsiuntė maždaug per gal nežinau, kokias dvi savaitės turbūt jis atkeliavo, bet visą mėnesį jisai buvo pašte. Aš jokio pranešimo negavau, kol galų gale iš pašto man paskambino į mobilų telefoną, kadangi čia buvo nurodytas mano mobilus telefonas, garbėtas nurodė telefoną ir taip pasakė maždaug, kad va, mes radom jūsų siuntinį, ateikit pasiimti. Jie žiūrėjo, iškojau nei ką, nu jie rado vienu žodžiu, esmė yra tai, ne, kad žinokit, kuo toliau, to labiau Lietuvos paštu pradėjo nusivilti, nes kai kurie siuntiniai tiesiog dingsta ir jie tiesiog, na, tipo randa paskui. Nesvarbu. Sudarinėjam, žiūrim, ką aš tokio nusipirkau. Iš karto pasakysiu, kad... kaip visada, gerbės to reklaminis lankstinukas su visokio, nu, garantinė kortelė, kaip sakoma. Serviso kortelė, jeigu nors nepatinka, tai galima grįžinti. Čia pažymėjus visokius varnelės ar dar kažką tai tokio. Gerai. Ir va pats laikrodukas. Pradėsim nuo to. Kasgi čia apie laikrodį? Laikrodis yra toksai, kad, na, už 80, smartuočis, tai pas mus, kai, aš nežinau, kiek pas mus. Pigiausia, kiek aš jį mačiau, pagal skelbimus jisai kainavo 25 eurus. Čia žmonės pardavinėja skelbimą LT ar kažkur tai. O aš jį nusipirkau už 7 eurus. Na, po kainą jūs pamatysite, kiek jisai kainavo, kiek jis man laiko keliavo. 7 eurai. Iš tikrųjų, nežinau, ar man reikalingas šitas būtent, šitas laikrodis, tai yra išmintingas ar kaip jisai. Bet aš tiesiog įpirkau todėl, kad jo tokia kaina, nu kaina buvo nereali, nu tikrai nereali kaina, apie 7 eurus sumokėjau už šį. Na, pasižiūrim, va tokia va dėžutė, čia pas mus bus ir muzikos grotuvas, ir USB, notification bus, hands free, kalbėt galėsiu su juo. Na, va, va koksai, viskas, ką jisai turės, answer ant, aha, atsakyt galėsim, phone bookas bus, pedometras, miego monitoringas, muzika, gerimo aliarmas, kaip jie tipo išgerti vandens, poilsio aliarmas, kamera, pranešimai ir anti-lost funkcija. Nu, va dar kokie va, matot jo parametrai parašyti. Nu ką, atidarom, pasižiūrim. O, atkada jisai pradėtas, gegužės 25-16 metai, nu, šių metų naujas laikrodis. Tikrai gražiai supakuotas, iš gerbės to, ką perku, yra tiesiog, nu, nuostabu. Aha. Instrukcija anglų kalba, nespalvota. Nespalvota su kažkokiu tai kodu, turbūt čia, programinė įranga atsisiusim šitam laikrodžiui, tam, kad jį panaudot. Na, aš aišku, jį išbandysiu ir pasakysiu, ar jį verta buvo. Na, aš manau, žinokit, 7 eurus, ar, nu, gerai, 8-7 eurus, nusipirkti tokį laikrodį, manau, kad tikrai buvo verta. Ir na, kaina stulbinanti. Na, o, super laikrodukas, super, viskas su juo. Įdomu, įsijungs jisai ar ne? Turbūt, kad neįsijungs, nes nepakrauta. Taip, na, aš jį pakrausiu, mes jį išbandysim, va, nu ir pakrovimo laidelis yra, viskas tvarkoj. Išbandysiu šitą laikrodį, o tada mes galėsim ir toliau, kaip sakoma, galėsiu jums pasakyti. Tiesiog einu, bandau, turbūt nefilmuosiu, kaip aš jį bandžiau, ir iš karto pereisim prie naudojimo, pavyzdžiui, kaip jis, ką jisai rodo, ką ir kaip jisai naudojasi, tada jį vertinsim. Pasakysiu, ar verta jį buvo pritam, neverta, bet iš tikrųjų, pasakyt, nu kaime yra, nu nereali kaime iš to laikrodžio. Aš nežinau, manos, kad verta jį pirks buvo. Važiuojam. Na štai, šitą laikrodį aš jau kokias 2-3 savaitės nešioju. Vaizdant mano rankos. Parodysiu. Nu, matosi, kad įsijungėsiu jums. Viskas tvarkoj, matosi, viskas gražu. Nešioju ir dabar galiu iš tikrųjų pasakyti,
iš tikrųjų pasakysiu ir papasakosiu, ar jį verta pirkti ar neverta. Kaina iš tikrųjų yra labai gera, jūs patys matot, keliavo šitas įrodis pakankamai ilgai, na ilgai, kaip jums pasakys, dėka mūsų Lietuvos paštų, iš tikrųjų iš garbės, šitas sakys atkeliavo Lietuvą labai greitai, bet jis mūsų pašte kažkur tai labai toli užkliuvo. Taigi, pas laikrodukas, va čia vat galima jį pakrauti, jisai pasikrauna laiko tikrai labai ilgai, jokių problemų nebuvo dėl to, tai yra jeigu jūs pakrauti, aš nežinau, per dvi savaitės, tai tik tai du kartus kroviau šitą laikrodį. Na, retai aš naudojau bluetoothinį tą režimą, tai yra sujungimas su telefonu, paaiškinsiu, kodėl aš tik jį gan pakankamai retai naudojau. Taigi va, dabar pas laikrodis, kaina tikrai yra įspūdinga, galim iš karto pasižiūrėti, ką jisai turi. Tai yra bluetoothas, tai yra va, čia galėsim iš karto pajungti mano Nexus 5 telefoną, phonebookas, kai jau bus, na, galima skambinti, iš pačio laikrodžio, pranešimai kažkokie yra. Gerai, gal aš iš pradžių iš karto prie šitą telefoną ir pasijungsiu, tai yra prijungsiu patį įrenginį. Taip, įjungiam dabar bluetoothą, kad jis pas mus veiktų. Oi, jis išsijungia pas mane. Taip, įjungiau bluetoothą. Čia taip pat įjungsim bluetoothą, pajungsim va Nexusą, įjungiam, kad veiktų. Ir padarom connect. Viskas, jisai prisijungia. Kaip matant, telefone iš karto rašoma, kad yra programinė įranga. Media Smart Device. Būtent va tokia programinė įranga, kuri ir bendrauja su šituo telefonu. Tai yra su šituo laikrodžiu. Na ir kaip pasakyti, pranešimai ir taip toliau. Viskas kaip ir būtų tvarko, jūs viskas įsiūsit pas save į telefoną, aš daug nerodysiu. Bet problema dabar yra tame, kad kaip matot, čia jau viskas įjungta, yra ikonėlė, rodo, kad yra viskas pajungta. Ir aš dabar noriu prisijungti prie phonebooko ir darau prisijungimą, kad iš mano telefono phonebookas ateitų. Jungimas jis vyksta, įvyksta disconnected ir viskas. Tai yra jokios informacijos aš negaunu. Na, galim pasižiūrėti pranešimus, prijungiamės, jis įrašo connected file, nes kaip jūs suprantu, atsijungia mano įrenginys kažkodėl tai. Taip, jungiam telefoną. Einam, va, vėl viskas prisijungia, pranešimai, va, bitės pavyzdžiui. Pranešimus galima pasiskaityti, tai yra viską turim, pranešimus. Pranešimus jisai nuskaito, phonebooko nenuskaito. Skambinimai taip pat negaliu pasižiūrėti, kokie buvo praleisti skambučiai. Dabar kaip, iš tikrųjų, viską jūs galėsite, viskas pas jūs veiks, bet pas mane, suprantat, yra Nexus 5 telefonas, o tai reiškia, kas pas mane yra Android 6. Šitas va būtent laikrodis dirba tik tai su Android 5. Nu, aukščiausia versija yra Android 5. Kodėl taip sakau, kodėl Android 5, iš kur aš žinau, kadangi jeigu mes eisim ir pasižiūrėsim va tokią va funkciją, kaip tuoj pasižiūrėsim, yra settingai, yra aplikacijos ir yra, matot, Android 5 aplikacija, galima paspaudžius, nes jis kalbant, jis atsisiunčia, tai Android 5 aplikacija, va tą vas prižiūrodžiau, tai yra šita aplikacija, kuri vadinasi Media Tech Smart Device, viskas. Tai yra, jau problemos sinchronizacijos problemas yra su Android 6. Va čia yra šiokia tokia problemėlė. Na, kaip matot, valdosi pats laikrodis labai paprastai, labai lengvai, jokių problemų nėra, tai yra iš tikrųjų, nu, pats laikrodukas. Aš nenorėčiau labai daug pasakoti prie šito, kaip telefono funkcijos ir taip toliau, nes visos funkcijos, kurios yra va čia, va aprašytos, jos visos yra ir visos jos veikia. Jūs galite pagal nuorodą, kurį va čia va yra parodyta iš to filmukų po nuorodą nueiti ir pasižiūrėti visas specifikacijas ir ką šitas telefonas jums
elektrinį telefonas, šitas laikrodis daro ir ko nedaro. Dabar kokios man yra rekomendacijos, ar pirkti šitą laikrodį ar nepirkti. Iš tikrųjų kaina tikrai labai gera ir kaip laikrodžiai, žaisliukas. Iš tikrųjų jis man nelabai asmeniškai nešiojas, jisai gerai, laiką rodo gerai, labai patinka tokia viena funkcija, tokia, kad kiekvieną valandą jisai suvibruoja. Tai yra vibracija ir atrežinau, kad valanda atėjo. Taip pat patinka tokia funkcija tuo, kad jeigu mano telefonas, aš pavyzdžiui vairuoju mašiną ir suskamba telefonas, tai aš matau, man čia rašo numerį, kas man čia skambina ir aš galiu tiesiog atsiliepti, aš atsiliepsiu ir na, galiu kalbėti. Čia yra mikrofonas, va čia žinokit yra ne SD kortelių, kaip aš sakiau, kad SD kortelę galima įkišti, ne, čia yra garsiakalbis, tai yra jūs girdit, kai su pašnekovu kalbėt. Tai yra labai gerai viskas girdisi, šito būtent kalbant užsidėjus šitą laikrodį ant rankos. Tai yra tokia kaip laisvų rankų įranga, man tas labai patinka ir viskas tvarko. Pedometrą aš irgi bandžiau, pedometras pas, žinau, man jis nelabai veikiantis toksai. Čia galima telefonę užsakyti, kad jis primintų, kas kiek laiko jums reikia. Net nežinau, tai yra jūs dirbat, pavyzdžiui, kas kiek laiko jums reikia atsistoti iš darbo vietos ir pasivaikščioti dar kažką paveikti. Vis tiek kažkaip matau funkcijas kažkokias, tai jums parodysiu. BT muzika, BT kamera, tai yra BT kamera, galite pasakyti telefoną, paspaudžiat BT kamerą ir tada jisai jums tiesiog, nu kaip pasakyti, nufotografuos, tai yra nu, kaip nuotolinis pultas, paspaudžiat, fotoaparatas suveikia. BT music tai yra tam, kad pasileisti muziką. BT notis tai čia jums rodys pranešimus ateinančius iš telefono. Settingai, va, nustatymai, tai yra, galit pasikeisti kažkokius taip, kai kad jūsų laikrodį kažkaip kitaip pojūtų nei dabar. Toolsai kalendorius yra, aliarmo nustatymas, kalkuliatorius, tachometras, tasai stopwatch, kaip ta, nu, laiko skaičiavimui. Antilost funkcija, restas, primena, kada reikia vandenį gerti, sleep monitoringas yra pas paprasčiausias, kai net miego, tada jų stato. Čia yra, nu, už tokią kainą tikrai nereikia nieko norėti geriau. Kas man nepatiko, kad čia absoliučiai negalima nieko keisti. Tai yra kaip yra, va, kažkokias šie ikonas, kitokias pasikeisti, nieko neišės. Galite tik tai pasikeisti laikrodžio išvaizdą. Na, aš parodysiu, kaip tą laikrodžio išvaizdą galima iškart, nu, principė, pasikeisti. Tai tuoj, va, pasižiūrėsim. Einami nustatymus, einami laikrodį, va, clock type, pavyzdžiui, padarysim analoginį viskas. Down, ir dabar mums atrodys viskas, va, taip, va, laikrodis. Tai yra trys laikrodžių tipai, yra va toks, ten va, kurį ir matėt, kur anksčiau jisai buvo. Tai yra pasikeisti nieko negalima, bet tai yra standartinis, pagerintas, yra U8 versija, čia yra 8.0 versija, pagerinta turbūt todėl, kad čia, kaip suprantu, yra Bluetooth'as ketvirtas, o U8 Bluetooth'as trečias buvo. Laikrodis laiko ilgai, patogus gan, man guma patinka, viskas patinka, jokių nusiskundimų nėra. Dabar kiek aš jį vertinsiu? Aš jį vertinsiu iš tikrųjų 3 žvaigždutėm. 5 žvaigždučių aš tikrai šitą laikrodžių neduosiu, bus tik tai 3 žvaigždutės. Kodėl bus tik 3 žvaigždutės? Todėl, kad negalima absoliučiai nieko keisti, negalima, jisai nedirba su Androidu šituo vadinamu šeštuoju, tai yra tik tai iki 5 Androidu. Jeigu, aišku, jeigu nėra Nexus'o, kaip pas mane, tai yra nėra Google telefono, tai jūs galite pilnai pirkti ir jums viskas veiks ir viskas sinchronizuosis ir viskas, jokių problemų neturėsit dėl to. Tai va, pagrindiniai dalykai. Tai yra paprastas laikrodis, 3 žvaigždės iš 5, spręskit jūs, ar jums reikia, ar jums nereikia, bet už tokią kainą, žinokit, geresnį laikrodėlį nerasit. Nu, aš manau, kad maisit tik grinusi kažkokią nors latkę pa kažkokį tai kitaicą, atsiprašau, kad aš taip kalbu, ne kitaicą, nu, daleiskim žmogų, kuris veža iš Kinijos kažkokius laikrodukus, jūs tikrai už tokią kainą negausit geresnio laikrodžio. Tai tiek, 3 žvaigždės iš 5, aprašymas, iš kur atsisiųsti šitą laikrodį ir kur pirkti yra, kaina matot, kiek atkeliavo matot. Ačiū už dėmesį.